Šiame kambarėlyje moteris ne šiaip sau ilsisi, o mėgujasi Papilės miestelyje įkurta bičių terapija. Moteris guli ant avilių, kuriuose bendrai yra daugiau nei 120 tūkstančių bičių. Bičių terapijos įkūrėjas bitininkas Vytautas pasakoja, kad tokia terapija yra geriausias būdas pagerinti sveikatą. Šitos vat dėžutės, kur bitės gyvena, jos va šičia uždarytos patinkliukais, neišlenda, nepatenka prie žmogaus. Jos paprasčiausiai, matot, va šičia vidu yra, jų pakankamai čia yra, uždarytos yra. Ir va žmogus atsigulės ant tos lovos, valandą pusantros, paprasčiausiai guli, ramiai, gauna šitą šiluminį poveikį, gauna va tos vibracijas, užėsi. Jeigu, sakau, dar nori, yra pajungti va šitokie ingaliatoriai iš avilio tiesiogiai, tai žmogus dar pakvepuoja grinai šito avilio oru. Bitininkas pasakoja, kad nors bičių terapija įkurta jau 5 metus, bet žmonės į šį sveikatinimosi būdą dar rimtai nežiūri. Pirmais, antrais metais daugiau kaip naujovė visi domėjosi, bet sakysim, kaip populiarumo tokio, kad terapijos gal didelio nėra, daugiau visi tai priema kaip pramoga. Įdomu žmogui pabandyti, pasižiūrėti, kažkas naujo, kažkas neįprasta, galų gale kaip egzotika, kiti priema kaip kad adrenalino truputėlį, kaip ir baisu ant tų bičių gultis, kol nepamato, kaip tas visas procesas vyksta, kad bičių sąlyčio nėra, bitė nei gels, nei žmogaus neužpuls, nes jos yra po tinkleliais uždarytos ir išlekia tik į lauką, į vidų į patalpą nepatenka, tai kai pamato, kad čia tikrai taip saugu yra, nu, žmonės kitaip reaguoja į tą dalyką, nes kada sako pagulėjimas ant bičių, tai visiems asocijuojasi, kad jos apie tave tenai vaikšto ir žmogų kitas iki netgi drebulys, kiti bijo bitės iš toli. Tai va toks poveikis, sakykim, savotiškas, daugiau pramoga žmonės, pramogauja, sakykim. Bitininkas Vytautas pasakojo, kad jis pats nuo bičių nesitraukė visą gyvenimą ir tiki ypatingą medaus nešėjų gydomąją galę. Bitininkaut pradėjau pirmą kartą prie bičių, vat priejau avilį, atsidariau, tai buvo man 10 metų. Tėvukas turėjo 4 aviliukus laikė va šitoj sodyboj ir man jau 10 metų, kaip jau pagalbininką, pasiėmė papūsti, padūminti avilį, kad padėčiau. Tai vat nuo to karto aš jau pradėjau bendrauti su bitėmis. Čia yra kaip ir pomėgis, sakykim, ne kiekvieno darbo žmogus gali šitą daryti. Žinau tokių bitininkų, kurie pabitininkavo porą trejetą metų, sako, negaliu, ne man. Nes prie avilio tu turi eiti su entuziazmu, su noru, su meile. Jeigu tu eisi per prievartą, per jėgą, vat ir taip pat ir šeimos narių negali priversti. Jie pasakys, ateis, padumins, pabus, bet kad perimtų šitą darbą ir dirbtų, žmogus turi mylėti jį, nes nemėgdama šito darbo tikrai nepadirbsi.